Mes minime Klaipėdos krašto prijungimo 92-ąsias metines. Kaip žinote, po Pirmo pasaulinio karo Klaipėdos kraštas buvo atskirtas nuo Vokietijos ir perduotas Tautų sąjungai. Tautų sąjungos vardu krašto valdė Prancūzija. Lietuvos valstybė siekė, kad kraštas, kad Klaipėda priklausytų Lietuvai, bet nebuvo taip paprasta. Krašto prijungimas prie Lietuvos įvyko sukilimo būdu, kuris prasidėjo 1923 metų sausio 9 dieną. Ir didžiausias nuopelnas, rengiant sukilimą, tenka lietuvių visuomeninėms organizacijoms, ypatingai šauliams, kurie telkė savanorius, permetė juos į Klaipėdos kraštą, atliko kitus parengiamuosius darbus. Apie sukilimą be abejo žinojo Lietuvos vyriausybė, bet jinai oficialiai sukilime nedalyvavo. Mums šilutiškiams krašto prijungimas yra ypač reikšmingas. Reikšmingas todėl, kad sukilimo vadovybė ir politinis jos centras veikė būtent Šilutėje. Čia įsikūrė ir veikė krašto gelbėjimo komitetas, kuris ir vadovavo sukilimui. Galiausiai Šilutėje 1923 metais sausio 19 dieną buvo pasirašyta deklaracija, kuria kraštas buvo prijungtas prie Lietuvos. Sukilimas pavyko dėl to, kad buvo gerai organizuotas, bet pagrindinė jo našta gulė ant sukilėlių. Jų greta sudarė 40 karininkų, 584 kareiviai, 455 šauliai ir 300 vietos savanorių. Jie per 5 dienas užėmė visą kraštą. Sukilimo metu žuvo 20 lietuvių, 2 prancūzų kareiviai ir 1 vokiečių policininkas. Sukilimas vyko gana sklandžiai, bet buvo ir nemažai įtampos, nerimo. Tik 1924 metais gegužės 8 dieną buvo pasirašyta Klaipėdos krašto konvencija. Ją pasirašė Anglija, Prancūzija, Italija, Japonija. Šitos šalys įsipareigojo saugoti Klaipėdos krašto autonomiją Lietuvos sudėtį. Krašto prijungimas neabejotinai buvo didžiulės reikšmės įvykis ir tik prijungus Klaipėdos kraštą Lietuva tapo tikrai jūrinė valstybė, praplėtė savo teritorijos ribas ir dėka to Klaipėda iki šiol priklauso Lietuvos Respublikai. Aš manau, mes visi reiškiam didžiausią pagarbą sukilimo organizatoriams, jo dalyviams. Galiu tik tiek pasakyti, jie padarė tai, ko nepavyko net Vytautui Didžiajam. Šlovė jiems.